ir atsakant į maestro klausimą, tu su ausinukais prieš rungtynės apšildėjai, ne, kas ten groja? Panašiai kaip ir Legionierių muzikos. Tik lietuvių kalba dažniausiai. Man labai patiko Edmundo įžvalga, kad na, aš įsivaizduoju, kokią muziką klausų tie legionieriai, bet kokią tu klausai. Tai gal padainuok tą dainelę kokią nors iš savo ausinių. Buvai užleidęs prieš man įlipant į sceną. Tai ne, aš ten leidau, aš jau tokiu, aš pagal teismo sprendimą nebegaliu tokiu leisti. Na tai jo, nepadainuosiu, bet manau žmonės girdėjo. Gerai, bet jeigu atvirai, Deivi, nu aišku, kad, sakykim, gal neskamba ten tos jau, nemanau, kad prieš, nors jeigu tu drakonų kovą, apie drakonų kovą galvoji, mesdamas lemiamas baudas, tai gal, tarkim, užvestų, įsivaizduoji, apšilinėjai, Žalgirio lemiamas sezono grajus dėl patekimo į top 8. Transliacija 15 tūkstančių žmonių. Labas vakaras, krepšinio aistruoliai, jau komentatoriai dirba darbą ir pas tave, žinai, apšilimo metu. Už tuos, kurie laimingi buvo kaip vaikai, už tuos, kurių savam keliui nesutikai. Ir už tuos... Va čia aš jaučiuosi, kad kaudėsiu. Ką neužvelka? Matai, tautiškumas toksai, žinai? Reikės pabandyti šiame tikrai. Gerai. Aš to prirašysiu tų gabaliukų. Gerai. Šiaip aš vieną turiu. Ne rungtynių metu, bet atsimenu, Amerikoje po kažkokių rungtynių važiavom atgal. Ir nebuvo geriausios rungtynės, tai vat aš dar dabar turiu išsaugojęs programėlį vieną dainą. Tai nežinau. Nu, net neatspėsi, bet irgi lietuvišką. Oi, aš atspėsiu tikrai. Nu, davai. Pirmiausia, Šarada. Moteris dainuoja. Moteris, Erika Lisau, taip. Moteris. Ar tai yra vyresnės kartos atstovė? Jo, ir taip liūdniau eina. Liūdniau eina, ar ne? Janina Miščiukai, Ona Valiukevičių, aš vardinsiu, tu sakyk, ar aš pataikau. Ta prasme, ne pačios atlikėjos. Atlikėja turėjo ir gerų gabalų, bet ta daina būtent tokia liūdnesnė. Gerai, bet dabar pati atlikėja, ane? Tai yra vyresnė moteris. Ar tai yra Laima Žemaitytė? Kiek jie metų? Kiek... Septim. Nu, tai dar kokių 20 mažiau. Plius minus. O, tai tu eini į mano lygą. Tu eini į mano lygą, broli. Ar mes kalbam apie šiuo metu, ar vyksta, ar tos moters vyras yra iš buvęs Bavarijos grupės narys? Bavarija buvo... Nežinau, kaip paaiškinti dabar, kas yra Bavarija. Backstreet Boys, lietuviškai... Ne, aš pačią grupę tai žinau. Backstreet Boys iš AliExpress. Žodžiu, aš išvaizdą galiu pasakyti šiek tiek, jeigu gerai pamenu. Jeigu apie Violetą Tarasovienę, tai labai atsargiai išvaizdą. Nu, bet pabandyk, taip. Ne, apie plaukus. Tai šviesus tokie baltesni. Šviesus baltesni, trumpi ir ilgi? Vidutiniai. Vidutiniai. Mes vis dar prie Tarasovienės pasilygę esam, ne? Ne, Irena Starošaitė, Inga Valinskinė, Donalda Meiželytė. Labai, labai trumpas pseudonimas. Ai, Mija. Aha. Okay, trumpas pseudonimas ir liūdna daina. Aš noriu išeit, kvepinti kaip gėlė, o kartais pabūt kaip tipiška. Labai gerai, bet ne šitą, ne, liūdna. Mijos liūdna daina, jinai kažkada, man atrodo, vaidino seriale Kas nori pavogti Miją. Buvo toks serialas, tarp kitko, kur aktoriai sakydavo, kas nori pavogti Miją. Ir ten buvo kažkokia liūdna daina, ne? Aš dabar pasimenčiu net pas, bet man atrodo, kad čia Mija iš tikrųjų. Žiūrėk. Nu, galiu pirmą žodį. Tik pradėk ir aš iškart pratęsiu, su visa publika. Aha. Yra... Kaip yra, čia liūdna daina, nu, tavo gera, mergai. Labala, nu ne taip, Kaunas, mes uždaryt turim pirmą dalį linksmiau. Vėl yra, kaip yra, tavo gera, dabar jūs. Mergai, nu, jau beveik kaip Vilnius, bet dar biškį trūksta.